Sveiki, šį kartą parodysiu greitą pamokėlę apie VirtualBox. Tik susikūrus virtualią mašiną, jos langas atrodo štai taip. Ir jisai visą laiką išlieka tokio padydžio, taigi negalima nei padidinti, nei sumažinti. Bet įmanoma pasidaryti, kad jisai būtų per visą ekraną. Norint tai padaryti, spaudžiame ant virtualios mašinos devices meniu ir Insert Guest Edition CD Image. Taigi matome, kad atsirado naujas kompaktinis diskas virtualioje mašinoje, galime nuėti į My Computerį. Štai matome naujas kompaktas virtualus. Susinstaliuojame šią programą. Tiesiog next, next, next. Nieko nekeičiame. Ir mums reikės perkurti savo virtualią mašiną. Taigi paliekame šį pažymėtą meniu ir spaudžiame finish, kad virtuali mašina būtų perkurta iš karto. Windows užsikrovė iš naujo ir dabar, jeigu pabandysime išdidinti virtualią mašiną, rezoliucija keičiasi automatiškai. Galime paspausti Ctrl, dešinį Ctrl ir F ir padaryti šią virtualią mašiną full screenu, arba kitaip tariant per visą ekraną. Ctrl F dar kartą, kad sumažinti. Ir štai tiek, tikiuosi, kad šis patarimas jums buvo naudingas. Nepamirškite prenumeruoti. Iki.